Labą dieną visiems susirinkusiam, labą dieną tiems, kurie skaitys mūsų pokalbį penktadieniniam Respublikos savaitraščio numerį, kad žiūrės internete. Ir šiandien tikrai turim artėjančią gražią progą, tai Lietuvos valstybės šimtmetį, vasario 16 minėsim. Iš karto noriu įsikirsti. Ne valstybė šimtmetį, o valstybingumo atkūrimo šimtmetį. Visiškai teisingai. Nes mūsų valstybei gerokai daugiau metų. Vienareikšmiai. Ir bet kokiu atveju kalbamės su nepriklausomybės akto signataru Rolandu Paulausku. Nes iš tikrųjų tai ta proga turbūt kaip ir kiekvienas jubiliejus yra labai gera proga pamąstyti apie mūsų valstybės nueitą kelią, jos kelius, jos klyskelius. Ir to labiau, kad valstybingumo, apie kurį mes kalbam 100 metų, tai tikrai, kaip Rolandas pataisė, mes turim daug daugiau metų, mes ir 1000 metį minėjom ten nuo valstybės paminėjimo 9 metais. Tai gal, Rolandai, ir kalbamės, nors orientuojamės, kad turim gerą progą ir ta proga, tai yra tikrai labai gera proga pakalbėti apie mūsų valstybę, apie jos praeitį, ateitį. Apie valstybingumą kaip tokį. Ir kaip apie valstybingumą tokį. Vienu žodžiu, pradėkim nuo to, kad 1009 metais Lietuva buvo pirmą kartą paminėta rašytiniuose šaltiniuose. Bet reikalas tas, kad tas paminėjimas jau Lietuvai ir kitų paminėjimų egzistavo. Greičiausiai. Nes Brunonas vyko turbūt jau ne į tuščią Lietuvą, į kažkokią gyvenamos tautos kažkokią tai vertę su savo tikėjimu, su savo papročiais, su savo kalba. Nu, bet jūsų verdiktas. Tuo labiau, kad taip jau iki galo ir neaišku, ką ten mini ta Duisburgo kronika ir kur ta vieta buvo, kurią mini. Čia dar dideli ginčiai galėtų būti, bet mes dabar pabandom pažiūrėti Lietuvos valstybingumo istoriją. Atkuriam tai 100 metų minim nuo atkūrimo, bet pats valstybingumas tai prasideda kažkur vat istorijos ūkuose. Ir formaliai jis yra skaičiuojamas nuo 13 amžiaus, netgi neturint tokios tikslios datos. Bet su Mindaugų siejama. Ir štai pirmas toks didelis blokas Lietuvos valstybingumo, tai ir yra nuo 13 amžiaus ir iki Liublino unijos. Ir žiūrėkit, kada šnekam apie valstybingumą, iš karto iškyla du svarbiausi dalykai. Kokioj teritorijoje valstybingumas yra, ar ne taip? Be teritorijos valstybingumo būti negali. Taip? Nu, tauta gali būti. Reikėsi, Gediminai, aš apie tautą nešneku kol kas visiškai. Gerai, kalbam apie valstybę. Lietuvos valstybė ir valstybingumo raida. Taigi štai valstybingumas turi turėti teritoriją, kurioje jis yra realizuojamas. Vienas dalykas ir po to iškyla suvereniteto klausimas. Valdžia, kuri tą valstybingumą reprezentuoja duotoj teritorijoje, kiek jinai yra suvereni savo veiksmuose. Vat šitokių kampų mes ir pažiūrėsim iki pačios dienos ir šiek tiek į ateitį. Taigi štai pirmas blokas. Turbūt sutiksi, kad maksimalus tiek teritorijos atžvilgių, tiek suvereniteto atžvilgių, maksimalus tos valstybingumo išraiška maksimali, tai būtent ir yra šitas laikotarpis. Iki Liublino unijos ir Žalgirio mūšis, kaip apogėjus viso šitą. Vienareikšmiai. Tai buvo didžiausia teritorija, nuo jūros iki jūros. Nu, reikia sutikti, tikrai nesiginčiusi, vienareikšmiai. Lietuva kariauja tiek su Maskva, plėsdama savo įtaką į Rusiją žemės, tiek su vakarais, nes kas tuo metu buvo kryžiuočių žygiai. Tai buvo tuometinė suvienytos Europos bandymas iškovoti erdves į rytus nuo vakarų Europos. Ir čia labai įdomus pastebėjimas, kuri kažkaip užmiršta, kad aš nekam apie ano laikotarpį Lietuvą. Yra sakoma, kažkas atrado ją ir panašiai. Tai aš visada sakau tokį teiginį. Jeigu Lietuva nuo to 13 amžiaus, nuo Mindaugo, baigė savo mūšį su vakarai Žalgirio pergalę, tai valstybė, kuri galėjo atsilaikyti prieš jungtinės Europos pajėgas, mažų mažiausiai turėjo būti lygiai vertę civilizaciškai, ar ne taip? Ar gali būti kitaip? Jeigu laimėjo, tai net ir kažkiek lengva, kažkur jau susitikti. Čia jau galima diskutuoti, bet iš principo reikia manyti, kad ta lietuvėlė buvo kažkokia tai atsilikusi, tai jie būtų sutrynę ir suvalgę be jokių prieskonių.
O jinai ne tik atsilaikė, jinai sudavė lemiamą smūgį Žalgirio mūšyje tuometiniams jungtiniams pajėgoms Europos. Taigi štai šitas laikotarpis valstybingumo tiek teritorinė prasme, tiek savarankiškumo, suvereniteto prasme yra maksimalus. Ir tai, per šitą laikotarpį mes žinom, kad buvo personalinės unijos, jo gailos taip, tai. Buvo to pačio Mindaugo noras gauti karūną. Vadinasi, irgi turėjo skaityti su ano meto kažkokiais papročiais, kažkokiom tai, nežinau, ten, įtakos sferomis ir panašiai. Gedimino laiškai. Taip, kad suverenitetas niekada nebūna absoliutus. Niekada nebūna. Bet jis sviruoja ir istorijos bėgiais atsviruoja. Taigi štai laikotarpis iki Liublino unijos. Maksimali teritorija, maksimalus suverenitetas. Ir maksimali romantinė lietuvių, vienu žodžiu, Adomo Mickevičiaus aprašytos gražinos. Prieš mes dar prieisim, Gediminai. Bet tuo laikotarpiu, žiūrėk, kokios tautos kūrė šitą mūsų LDK? Nu, bandyčiau, lietuviai, baltarusiai, prūsai, rusai, lenkai. Oi, taip, labai ir dar didelis klausimas. Kaip tuo metu žmonės suvokė, kurie save vadino žemaičiais, lietuviais arba tais pačiais rusais? Žiūrėkit, kaip yra Lietuvos valstybė įvardinama statute? Nes ta Lietuva, va ta LDK, išleidžia iš esmės pirmą teisyną Europai. Lietuvos statutas, kuris išeina 1529 metais. Ir ten yra parašyta kas? Lietuva tai yra lietuvių, rusų ir žemaičių valstybė. Bet kaip žmonės suvokė šito žodžius, kokį turinį jie dėjo, mes šiandien jau nebeatseksim. Dėl to aš apie tautą kol kas nešneku. Man aš bijau, kad jeigu mes kalbėtum su Vytautu, tuo laikotarpiu jis nesuprastų, apie ką kalba eina. Apie ką aš neka? Dėl to aš kol kas neliečiu tautos savokos. Aš kalbu apie valstybingumą. Gerai, judu, kitas etapas Liublino unija. Dabar nešnekėsim, kodėl ta unija atsirado, kokias priežastys, bet laikotarpis nuo Liublino unijos ir iki Žečpospolitos arba abiejų tautų respublikos trečio padalinimo, tai yra nuo 1569 metų iki 1795. Lietuva valstybingumą turi, yra Lietuvos didžioji kunigaikštystė šitoj Žečpospolitai, bet teritorija jau yra gerokai sumažėjusi. Ir ypatingai sudarant Liublino uniją 16 amžiai buvo atsisakyta visų dabartinių ukrainietiškų žemių. Suverenitetas yra gerokai apribotas, bet jis dar yra. Dar jis yra. Šitas laikotarpis pasižymi kuo? Vat jeigu taip paklausti, kodėl tie padalinimai įvyko ir ta Žečpospolita subyrėjo? Nu, visų pirma, tai to ir vieningumo nebūdės, Lietuvos statusas, tai autonomijos tam tikros sustipriai išreikšta Lenkijos karalystė. Tai jeigu iš Lietuvos taško žiūrėti, bet apskritai, va, ta abiejų tautų respublika, jinai baigė savo egzistavimą trimis padalinimais. Vienareikšmė. Tai pirmiausia, buvo silpna karaliaus valdžia ir stipri bajorų valdžia. Klestėjo demokratija, buvo liberum veto. Kiekvienas Seimo narys galėjo užblokuoti bet kokį sprendimą. O šalia valstybės, kurios paskui ir dalinosi tą Žečpospolitą, ten buvo priešingai. Autokratija. Taip, stiprėjo centrinė valdžia ir kaip tik silpo regioninės valdžios. Ir natūralu, kad visada nugali va tokios valstybės. Ir nėra ko stebėtis, kad viskas baigėsi 1795 metais. Rusijos imperija, Austrija ir Prūsija pasidalina ir Lietuva valstybingumo tenka iš vis. Jis dingsta. Nebegalima kalbėti nei apie teritoriją, nei apie suverenitetą. Galima kalbėti apie ką? Prasideda buvimas Rusijos imperijos sudėti, kuris tęsiasi iki pirmo pasaulinio karo ir Lietuva susideda iš gubernijų. Vilniaus gubernija, Kauno gubernija, Suvalkų. Viskas. Tokios Lietuvos pačio valstybingumo jau nebėra. Nebėra, jisai prapuola. Įdomu, kad Lenkijos valstybingumas išliko. Buvo net Lenkijos karalystė vienu metu Rusijos imperijos sudėtyje.
Dar vieno laikotarpiu motyvos Valančiaus yra, kad tai, kad yra vyskupija, kur faktiškas Lietuvos vadovas tampa motyvos Valančiaus. Atsitinka įdomus dalykas. Kada Lietuva praranda apskritai valstybingumą ir patenka į Rusijos imperijos sudėtį, beveik visa dabartinė Lietuva, išskyrus Klaipėdos kraštą ir Užnemunės gabaliuką. Tai jau iškyla lietuvių tautos klausimas, ar ne? Lietuvių tauta valstybingumą praranda, bet pati tauta pradeda vis labiau ryškėti. Jos formos pradeda rodytis istorijoje. Ir tai buvo bendro europinio judėjimo dalis. Tuo metu visoje Europoje kūrėsi tautinės valstybės, tautos pradėjo susivokti, kas jos tokios, pradėjo žiūrėti, kur čia jų ribos, kalbos pradėjo formuotis oficialios. Tai yra pagrindė 18 amžiaus pabaiga, 19 šimtmetis. Ir Lietuva veikiama šitų procesų, be jokios abejonės, iš vienos pusės visiškai nėra valstybingumo, o iš kitos pusės pradeda tautinė sąmonė. Taip, tautinė sąmonė, kuri pradeda norėti jau ne apskritai valstybingumo, o jau taip, valstybingumo taip, savo tautai. Savo tautą. Čia, Rolandai, tik vienas įdomybė, žinai, kad, va, ten, kad per vieną 19 amžiaus pabaigos gyventojų surašymą, tai Gardino apie 90% surašo jo atvingių tautybės, save laikantys žmonės. Va, o dabar einam prie šito klausimo. Čia labai įdomus dalykas. 18-19 šimtmetis visoje Europoje pasižymi tais pačiais procesais. Ir pavyzdžiui, daug kas gal nusteptų, bet prancūzų tauta kaip tokia yra labai vėlyvas darinys. Nes Prancūzija 17-18 amžiaus yra Burgundai, Bretonai, Provansas, ko tik ten nėra, o prancūzų tokio dar vieningos tautos nėra. Gruzinai, va dabartiniai gruzinai, adžarai, abchazai, osetinai, megrelai, svanai. O dabar klausimas Gediminui. Kur gyvena Lietuvoj, dabartiniai Lietuvoj lietuviai? Nu, šiaip jau duočiau, kad aukštaitijos, valkijos, bet aukštaičiai gyvena. Ne, tai ten aukštaičiai gyvena. Nu, tada lieka tik tai aukštaitija. Bet kokia. Aukštaitija, dzūkija. Tai dzūkiai. Žemaičiai. Taip, apie ką ir šneka, suprantat. Va ta lietuvio sąvoka, tai irgi yra tokia pat sudurtinė. Nes jeigu imsi va taip konkrečiai, visur yra tarmės dzūkai, žemaičiai, suvalkai, aukštaičiai, o tokio lietuvio va teritorija. Mažoji Lietuva dar su prūsų atspalviu. O čia va labai įdomu dalykam palėti. Vat kada pradeda rastis tokia kažkokia tai jau lietuvių tautos aiškesnė forma, 18 amžiui, kur jinai įgauna pačius ryškiausius bruožus? Nu, jeigu čia lyginant su raštyje, vat būtent Prūsijos buvusi. Apie ką ir šneka, paradoksaliai, bet ir pirma knyga, Martynas Mažvydas, ir Kristijonas Donelaitis, ir Rėza Liudvikas. Ir galybė dar pavardžių, visos jos yra iš mažosios Lietuvos. Ir čia man, aš pasakysiu, yra ir lieka visą gyvenimą myslė. Aš įtariu, kad mes kažko nesuvokiam savo istorijoje. Kad ta Lietuva ir ta lietuvybė, kurią mes dabar savyje nešiojam, jinai didžia dalim yra iš mažosios Lietuvos. O ne iš tos Vilniaus Lietuvos. Yra kažkokia paslaptis tame. Ir štai 18-19 amžiai mažoji Lietuvoje lietuvybė tiesiog suklesti. O štai toj didžioji Lietuvoje mes ieškom atsakymo, kas mes tokie esam. Juk 19 šimtmetį, kada Lietuvoje vyksta du sukilimai Rusijos imperijos sudėti 31 metais ir paskui 63 metais. Tai juk jie didžia dalim yra Lenkų sukilimai. Lenkų bajorijos noras atstatyti Žečiaus Pospolitą. Lietuviai dalyvauja taip, nu, pusė lūpų, sakykime, ypatingai 31 metų sukilime. Taip, užtai, kad 63-ais jau tam tikrai lietuvių kalbo ir žemaičių kalbo atsišaukimai. Taip, nes procesas eina, aš prie to grįšiu, kaip 19 šimtmetį tas lietuvių klausimas vystėsi. O 31 metai uždaro Vilniaus universitetą po sukilimą. Bet čia, iš esmės, tai vyravo lenkiškos pagrindė nuotaikos. Tarp kitko įdomus niuansas, kad statutas Lietuvos nustojo galioti Lietuvos teritorijoje
1840 metais, taip pat šito pirmo sukilimo. Dar jinai įdomi viena detalė. Dabar yra daug informacijos pas lenkus ypatingai. Lenkai išknysė dabar archyvose šituo abiejų sukilimų kontekstą, teikia informacijos, kad tie būdų sukilimai buvo didžia dalim nulemti tuometinės geopolitinės situacijos, labai panašios į dabartinę. Tada konfliktavo Anglijos imperija, konfliktavo su Rusija ir su Osmanų imperija ir taip toliau. Anglai sprendė savo geopolitinius interesus. Ir sutapo lenkų interesai, iš dalies lietuvių interesai ir anglų interesai. Ir anglai stipriai rėmė ir didžia dalimi ir inspiravo būdų šitos sukilimus. Šitokios informacijos šiandieną yra lenkų internete labai daug. Įdomios labai, su dokumentais, konkrečiom pavardėm, kas, kaip ir kada. Įdomu, kad netgi Lietuvoje nieko šito panašaus. Taip, Lietuvoje nieko šito nėra, aš tiesiog lenkiškai suprantu laisvai, tai su didžiuliu įdomumu išklausėsi su keletą paskaitų, bet su labai detaliom analizėm ir dokumentais. Gerai, bet einam toliau. Einam toliau, dabar žiūrėkit. 63 metai, jau žymiai yra lietuviškas tas pradas aktyvesnis, sukilimas pralaimi ir įvedamas raštijos lotynų raidėmis draudimas. Ir čia tik tai papildant patį, vienas iš paskutinių žuvusių vadų, Liudvikas Narbutas, yra pirmo Lietuvos istorijos autoriaus Narbuto sūnus. Tai 19 šimtmetį atsiranda Aušra, Varpas, Daukantas. Pradeda formuotis jau supratimas, kad reikia rašyti savo lietuvišką istoriją. Knygnešiai. Visa Europa rašo tą savo tautinės istorijas. Ten daug yra fantazijų. Reikia visada pridėti, kad tos Europos istorijos... Mitologizuotos. Bet tai buvo bendras procesas ir lietuviai 19 šimtmetį irgi įsijungė. Per knyšitos, per aušrininkus, per Daukantą ir panašiai. Bet čia noriu grįžti dar prie tos spaudos draudimo. Vat vėlgi, pačiam turbūt bus naujiena. Koks buvo vienas iš motyvų šitos spaudos draudimo lotiniškom raidėm? Nu, aš manau, kad susijęs su religija. Ne. Buvo bandoma sustabdyti lietuvių tautėjimą, kitaip sakant, lenkėjimą. Man teko skaityti dokumentus ano laikotarpio, kada šitai buvo įvesta. Ir ten yra juodam baltu parašyta, kad ieškoma būdų, kaip sustabdyti lietuvių nykimą, nes lietuviai virsavo lenkais masiškai. Bet sutika, čia vienas kitą papildo, nėra jau tokia... Ne, čia vienas tik iš motyvų, čia tik vienas iš motyvų, jis visiškai pas mus yra nežinomas. O kad suprast, ant kiek tai buvo svarbu, nueikit į 19 amžiaus kapines. Pavyzdžiui, Medininkuose. Bet kur Lietuvoje, bet kur. 19 amžius, tiek mes, tiek lenkai esam Rusijos imperijos sudėti, ar ne? Tai turėtume rusėti visi, bet mes lenkėjam. Ir mūsų antkapiai visi yra išmarginti lenkiškais užrašais 19 šimtmetį ir tik į pabaigą pradeda rastis vienas kitas užrašas jau lietuviškai, stiprėjant tam pradėjo mūsų tautinį. Reikėtų tik pripildyti, kad su lenkintom lietuviškom pavardėm dar. Ir taip, visko ten buvo, įvairiausių formų, bet va, 19 šimtmetį, kada formuojasi tas lietuviškumo kontūras, iškyla klausimas čia gyvenantiems žmonėm, kas mes esam. Ar lenkai, ar lietuviai, ar lietuvių kilmės lenkai, kaip Adomas Mickevičius, taip, toliau dar atsiranda baltarusiškas ingredientas, nes ten irgi formuojasi savimonė, dalis žmonių į tą linkstą pusę, taigi štai tas lietuviškumas formavosi štai tokiomis aplinkybėmis sudėtingomis, labai sudėtingomis, bet jau atsiranda noras turėti valstybę, ne apskritai. Bet savo tautinė. Bet savo tautinė, nes tai buvo bendra tendencija. Ir šita galimybė mums atsiranda, kada? Kai būtent po pirmo pasaulinio karo. Ne, 1905 metai. Pirma revoliucija Rusijoje, caro režimas susviruoja ir Lietuvoje įvyksta didysis Vilniaus Seimas sušaukiamas, kuris kelia klausimą jau autonomijos, bet jau lietuviškos autonomijos. Ne apskritai valstybingumų, o autonomijos Rusijos imperijos dar sudėti.
Nes yra manoma, kad kitaip net nepavyks, aš manau, buvo jiems net per drąsų galvot, panašiai kaip Tarybų Sąjungos pabaigoj. Mane patį kaltindavo, kad aš noriu nepriklausomybės, sako, tu džiaukis, kad gausi serokiškumą. Suverenitetą. Jo, suverenitetą. Tai panaši situacija buvo 1905 metais. Buvo suformuluoti reikalavimai, tos autonomijos, bet nieko iš to neišėjo. Bet neužilgo, va, jau pirmas pasaulinis karas. 15 metais vokiečiai. Ir vėl sutampa vokiečių okupacinės valdžios interesas su lenkais, mumiais, latviais, estais ir suomiais. Nes jeigu čia bus kūriamas valstybės, tai bus tam tikras jau neperžengiama kliūtis Rusijos imperijos atstatymui. Jie suinteresuoti. Ir Lietuvoj 17 metais įvyksta Vilniaus konferencija, išrenka Lietuvos taryba. Gruodžio 11. Kuris gruodžio 11 ir paskelbė tą deklaraciją su amžinais ryšiais. Su Vokietijoje. Taip. Ten buvo Uracho klausimas keliamas kaip karaliaus būsimo, bet įveikiai vystosi labai sparčiai. Vokiečių įtaka silpsta kise ir jau 18 metais, vasario 16. Tas ta pati deklaracija be paskutinio sakinio. Taip, tik be to sakinio papiryšių su vokiečiais, tai ir yra ta data, kurią vat, mes ir minim dabar. Praėjo 100 metų nuo šitos datos. Ir Lietuva vėl atsiranda kaip valstybė žemėlapyje, bet jau lietuviška Lietuva. Aišku, su ten tuo metu gyvenančiais kitataučiais, bet jau tai yra visai kitaip suvokiamas tas valstybingumas. Na, ir dabar žiūrim. Na, tai Rolandai, čia man atrodo reikėtų paminėti, kad kada ta Vilniaus taryba, va, 17 metų, jie Lietuvos kontūrus kaip mato, jie mato apie Klaipėdą net negalvoja, jie nesuvalkų kraštas. Tai aš dabar prie šito radinu. Gerai, tai kalbam apie teritoriją. Valstybingumą mes atkūrėm, iškart iškylo teritorijos klausimą. Natūraliai. Ir ką mes turim, į Klaipėdą nepretenduoja. Jokių. Taip. Mes į Vilnių pretenduojam, bet jį pretenduoja Lenkai, kurie atkuria savo valstybingumą, jį pretenduoja Baltarusiai, kurie... Taip. Nu ir dar Raudonoji armija irgi čia. Tai čia vyksta permainingos kovos, tai suprantama, bet pačios pretenzijos. Ir žiūrėkit, tas valstybingumas at po 18 metų, kokias jis formas galėjo įgauti? Jis įgavo tai tą, kurią mes žinom. Bet buvo ir monarchija. Ne, tai čia valdymo forma, aš kuriu grinai teritorinė prasme. Jis galėjo būti reprezentuojamas vidurio Lietuvos pavidalu. Pilsudskio idėja buvo, Litva Šriotkova. Ir jam Vilniaus reikėjo būtent dėl šitos vat, vidurio Lietuvos. Aš turiu namuose jo knygą, kuris visą savo tą ideologiją išdėsto, kaip jis tą įsivaizduoja. Vat jis kaip tik save ir laikė. Lietuvių kilmės Lenkų. Jam buvo aktualu atkurta Lietuva, jis sako, anas galas žemaitiškas yra suvokietėjas, šitas sulenkėjas ir jis kelia vat idėtos vidurio Lietuvos. Bet kokiu atveju Lietuvos Lenkijos karalystėje su tarp stipria Lietuvos autonomija. Čia jau kiti Lenkai tokią idėją turėjo. Ir Pilsudskis? Bet toliau dar buvo vat, būtent bolševikinis variantas su Baltarusiais. Lidbelas, supranta, taip kad natūralu, kad atsikūrėm tam valstybingumui, žmonės įvairiai fantazavo, įvairiai projektavo tos įvykis. Bet viskas įvyko galutinai taip, kaip mes žinom. Teritorija be Klaipėdos, bet Vilnių prarado. Ar ne? Suverenitetą turim. Turim, kiek leido tuometinės sąlygos, jis yra maksimalus suverenitetas. Ir Suvalkų kraštas, su grinai lietuviškai žemės. Taip, prarado. 23 metai Klaipėdos kraštas. Va kaip tik sausio mėnesį, bet dabar koks kontekstas. Kada baigėsi pirmas pasaulinis karas, pagal Versalio sutartį, Klaipėdos kraštas yra pavedamas administruoti Antantei, o Antantė paveda Prancūzijai. Ten stovi prancūzų karo laivai ir jie laukia, kol įsispręs konfliktas Lenkijos su Lietuva, nes į Klaipėdos kraštą pretendavo trys jėgos. Lenkija, atsikūrusi Lietuva, ir vietiniai klaipėdiškiai nemelenderiai, kurie anaip tol nedegė norų įsijungti Lietuvos valstybės sudėtį. Beje, jie sudarė ten, nemelenderiai, o vokiečiai sudarė beveik pusę gyventojų. Tie nemelenderiai sudarė 25 panašiai ir tik ketvirtį gyventojų sudarė tie žmonės, kurie save laikė lietuviais. Tai čia yra tiesiog stebuklas, kad mes nepaklausime nuometinės Europos Sąjungos.
O Antantė tai buvo toks analogas Europos Sąjungos anometinės. Rolandai, kad čia buvo fantastiškas drąsus veiksmas Lietuvos, kur po to neradau. Inicijuojamas lygtai sukilimas, faktiškai suvaidintas sukilimas. Iš mano gimtos Dzūkijos, iš Perlojos visi važiuoja perrinkti. Juk netgi už Klaipėdos sukilimo medalių karininkam, kurie buvo perrinkti, neleisdavo nešiot. Tai yra tiesiog toks istorijos stebuklas. Ir visada reikia atsiminti, kaip tas buvo padaryta. Ką reiškia iniciatyva, ką reiškia politinė valia, teisingai suprantant. Ir drąsa politinė. Istorinės aplinkybės teisingai suprantant. Ir užsitikrinus paramą tam tikrų kaimynų. Baisu net pasakyti, kurių. Be kurių paramos mes tos Klaipėdos būtume krašto, tada greičiausiai negali. Ką baisu, tai pasakyk, jau šitoje laidoje dabar bijosi kažko, tai ten signataras esi. Jeigu jau pasakyti, aš tai nebijau, aš bijau išgazdinti klausytojus. Klaipėdos krašto sukilimas buvo suderinta su tuometinė Rusijos valdžia. Kodėl rusai rėmė šitą žingsnį mūsų? Tai dėl, kad jiems nebuvo reikalinga stipri Lenkija. Lietuva jam buvo nebaisi ir jam buvo geriau stiprinti Lietuvą negu Lenkiją. Štai ką reiškia teisingai suprastos istorinės aplinkybės. Kadangi Lenkai tuo metu... Karas vyko tarp Rusijos ir Lenkijos. Taip, bet jie mažiau burkavo su Vokietija tuo metu. Tai ką šiandien šneku, kad visada reikia suprast, kas yra žaidžiama. Tai galima arba skaudžiai pralaimėti nesupratus, arba stipriai laimėti, jeigu supranti ir pasinaudoji teisingai. Bet... 39 metais, kovo mėnesį, mes tą Klaipėdos kraštą turim atiduoti hitlerinėje Vokietijai. Nes situacija pasikeitė, jis pateikė ultimatumą ir mūsų Seimas, anuometinis Lietuvos Seimas, priima. Jau suverenitetas mūsų silpnas 39 metais ir mes, žiūrint į valstybingumą iš teritorijos tokios prasmės, jau mes dalį teritorijos atiduodam. Bet... Tų pačių 39 metų spalį mums gražina Vilnių ir Vilniaus kraštą. Rusų karininkai praneša, kad mūsų kariuomenė jau gali pradėti žygį į Vilnių. Perpjaunama užtvara ir kariuomenės vadas kariuomeniai įsako žygiuoti į Vilnių. Tarybų sąjunga. Bet Rolandai, prieš tai dar priimam Lenkų ultimatumą, kad 38. Būtinai reikia paminėti. Tai suvereniteto klausimas. Matot, kai jisai silpsta, tai tu jau priverstas įsidaryti va tokius žingsnius. Atsiranda bazės Lietuvoje, Tarybų sąjungos, ir Lietuvoje skamba toks sakinys. Vilnius mūsų, o mes rusų. Nes Vilnių atgavom, bet jau 40 metais papildomas ultimatumas yra įvedama kariuomenė, liaudės Seimas pasiprašo, kad Lietuva būtų priimta į Tarybų Sąjungos sudėtį. Mes, Lietuvos liaudės Seimo atstovai, galim pasakyti, kad mes išvažiuojam parnešti Lietuvai saulės, naujai Lietuvai Stalino konstitucijos saulės. Paleckio vyriausybė, beje vėl, gal daugam bus ir naujiena, bet Paleckio vyriausybė buvo pripažinta daugelio Europos valstybių tuo metu. Vėl, valstybingumas Lietuvos tai yra, ar ne? Teritorija yra, tik be Klaipėdos. Mes į Tarybų Sąjungą įstojom be Klaipėdos. Jau be Klaipėdos, su apkarpyta teritorija. Bet suvereniteto jau nėra jokio, visiškai. Vat valstybingumas ir suverenitetas, matai kaip jis kinta. 41 metai, vokiečiai. Man jung, litauschen kameran, jums ir jūsų lietuvių tėvynai ir vokietos kariuomenai, triskart, fire, fire, fire. Ketvirtą metų vokiečių okupacijos. Na, čia laikinas. Laikinas, taip, bet nei teritorijos, nei suvereniteto. Toliau kitas laikotarpis, tai yra 45-90 iki kovo 11-osios, tai yra jau buvimas Tarybų Sąjungoj. Ir kuo jis yra įdomus, žiūrėk, teritorija išsiplečia, valstybingumas tai yra Lietuvos Tarybų Socialistinė Respublika.
Mes jau kovo 11, kai rašėm dokumentus, kai atkūrinėjom tą nepriklausomybę, jau tada svarstėm, kaip vardint tą buvimą Tarybų Sąjungos sudėti. Nu ir mano manimu, tai vis tiek tai yra valstybė, tai buvo. Teritorija tai buvo, ar ne? Sienos buvo. Tik suvereniteto nebuvo. Jisai buvo labai, labai toks ribotas. Demonstruoja savo ištikimybę Lenino Stalino idėjoms. Demonstruoja savo pasiryžimą pilnai išpildyti ir viršyti jiems pavestus uždavinius. Dar geriau dirbti savo socialistiniais tėvynės klestėjimui, bei galiai sustiprinti, tvirtai žengia į šviesią ateitį į komunizmą. Pažiūrim. Teritorija Lietuvos ta socialistinė respublika turi, ar ne? Turi himną, turi vėliavą savo, turi savo Seimą, aukščiausią tarybą vadinamą. Net užsienio reikalų ministerija buvo. Bet ko nėra? Nėra pinigų, nėra įstatymų viršenybės, nes mūsų aukščiausią tarybą įstatymus leidžia, bet jie turi neprieštarauti centriniam įstatymui. Nėra sienų kontrolės. Nu ir aišku, muitų neturi pati. Ar jūs jaučiat? Bet mes prie to prieisim. Po 30 metų. Taip, supratome. Taip, kad štai tas laikotarpis Tarybų Sąjungoje, jis valstybingumo prasme, jeigu žiūrėti iš teritorijos pusės, tai jis naujajame etape jis maksimalus. Klaipėda, Vilnius ir Kaunas niekada nebuvo administruojami Lietuvos valstybės vienu metu. Pirmą kartą, vat, nuo 45 metų ir iki šiandien. Bet suvereniteto prasme, jo mes neturim ir užtat kovo 11. Vat aš kartu su kolegomis ir balsuojam, norėdami atkurt ne patį valstybingumą, o suverenitetą šitam valstybingumui. Nes norėjom tvarkyti savarankiškai ir prisimeni, kokia buvo euforija, kai dar anoja aukščiausia taryba, dar Šepečio Liongino, Brazausko, jie 89-ais rūdienį priima įstatymą, kad Lietuvos įstatymai viršesni už Maskvos įstatymą. Pamini, kaip vilniečiai išėjo į gatves, sveikinomės visi vienas kitą, džiaugsmingai taip apkabindavom, manydami, kad mes pagaliau pasiekėm tai, ko norim, ar ne? Nu ir taip, paskui kovo 11 galutinai įtvirtina šitą statusą ir jis tęsis iki 2004 metų. Kada tampame Europos Sąjungos nariai. Ir va šitie 14 metų valstybingumas teritorinė prasme yra su tais trim miestais, suvereniteto prasme, šitam istoriniam laikotarpiu maksimalus. Mes, pavyzdžiui, aukščiausiai tarybai galėjom priiminėti įstatymus, kokius mes norėjom. Tuo beje ir skiriasi signatarė nuo kitų Seimo narių. Žmonės dažnai to nesuvokė. Mes veikėm visiškai tuščioj įstatyminėje erdvėje, mes galėjom kurti bet kokią bazę, kokią tik mes tada norėjom. O jau visi kiti Seimai veikia mūsų priimtų įstatymų rėmose vienaip ar kitaip. Tai yra fundamentalus skirtumas tarp va tokių Seimo narių ir visų esančių po jų. Tai yra netarptautiniai teisės specialus institutas, va tokių žmonių, kurie veikia visada, va toj tuščioj teisinėje erdvėje. Na ir aišku, 2004 metai mes džiaugsmingai įstojom į Europos Sąjungą. Irgi didžiulė euforija. Didžiulė euforija. Ir dabar pažiūrim į mūsų buvimą. Iki šios dienos, iki 18 metų vasario mėnesio. Kaip tai yra? Teritoriją mes turim. Valstybingumą turim. O suverenitetas? Nu žiūrėk. Ko gero ne. Žiūrėk. Įstatymų viršenybė. Ne, vėliavą turim. Himną turim, Seimą turim, užsienio reikalų ministeriją turim. O ko neturim? Pinigų, įstatymų viršenybės neturim, sienų kontrolės ir teisės nusistatyti muitus. Tegu išvados daro, sakant, visi tie, kurie skaitys, ar jiems tas neprimena nieko. Bet vėlgi, aš sakau, tai yra ne tik Lietuvos statusas. Europos Sąjungoje visos valstybės turi tokį patį statusą, bet problema yra kur, Gediminai. Pažiūrim dabar pabaigai šiek tiek į priekį. Europos Sąjunga, norėdama išsilaikyti, jinai turi likviduot valstybių suverenitetus iš principų. Iš principų. Kitaip jinai neturi ateities. Ir viskas šita linkme ir eina.
Te reikia tik paskaityti tą baltąją knygą, kuri buvo praeitais metais iškilmingai pasirašyta, minint 60-metį Europos Sąjungos. Baltoji knyga prasideda tokio Altiero Spinelli manifestu, apie kurį Lietuvoje nieks negirdėjęs, nors jo pavardė yra, virš pagrindinio įėjimo į Europos parlamentą. Ten užrašyta Altiero Spinelli. O jūs paskaitykite tą jo manifestą, kuriuo remiasi dabartinė Europos Sąjunga ir jos ideologai. Ten yra pasakyta juodu ant baltu, kad pirmiausias uždavinys yra likviduoti Europos valstybių sienas kaip tokias iš visų. Ir man Rompėjus, Junkeris labai sėkmingai visą tą... Gediminai, jie yra mokiniai va šitų figūrų. Prie šito dar pridėkit tą garsų į grafą Kalergį, jo knyga Praktinis realizmas, kur irgi yra aprašyta, kaip reikia Europos tautas šiek tiek paspalvint, kad būtų lengviau su jomis manipuliuoti, ar ne? Ir kad jūs nemanytumėt, kad tai yra kažkokia fantastika, kad tai kažkokia sąmokslo teorija pasakys, tai šitos pavardės ir šitos figūros ant monetų, jų jubiliejai yra švenčiami Europos Sąjungos lygių ir, kaip sakau, pagrindinis dabar dokumentas ateities, baltoji knyga, jis prasideda to Altiero Spinelio manifestu. O tas Altiero Spinelli, trumpai, tai yra Italijos komunistų partijos aktyvus narys, už savo dalyvavimą komunistų partijų uždarytas į kalėjimą ir tam kalėjime parašė tą manifestą, kaip jie ateities Europoje kur socializmą. Jūs paskaitykit visą šitą ir pabaigai. Aš nesakau, kad visa tai, kas vyksta Europos Sąjungoje, va ta prasme, yra blogai ar gerai. Aš tik noriu, kad mes, kaip Lietuva, kaip lietuviai, va, kurie turim tokią ilgą savo valstybės istoriją ir valstybingumo istoriją, kad mes suprastume, kas vyksta ir patys savo atsakytume. Ar mes norim, kad dar po 100 metų kiti du tokie žmonės sėdėtų prie stalo, ir dar galėtų aptarinėti, o kaip tas 100-metis praėjo ir kad dar būtų ta Lietuva. Čia jau priklauso nuo mūsų. Bet vėlgi reikia suprast, kas vyksta. Aš visada sakau vieną ir tą patį. Norint priimti teisingą sprendimą, reikia pirmiausia realiai matyti situaciją. Ir jeigu Lietuva ir Lietuvos gyventojai šiandieną nuspręs, kad tas Altiero Spinellis ir jo programa tinka mums, nu ką padarysi, toks mūsų pasirinkimas. Bet mane liūdina, kad mes einam keliu, net nekeldami klausimą, o kas ten yra parašyta, koks tikslas tokia? Jeigu taip liaudiškai sakant, tai yra labai gerai patarlė, ta pati mergelė tik kita suknelė. Tvarkoj, bet Gediminai, visai pabaigė. Bet gal žmonėm to reikia, tai aš nieko prieš, bet aš tik noriu, kad, jų, kad mūsų pasirinkimas būtų racionalus, suprantant, ką mes renkame. Aišku. Gerai, dėkui, Rolandai, už tavo tikrai labai įdomų pokalbį ir išsakytas mintis. Aš manau, tikrai mūsų ir skaitytojai, ir žiūrovai, kurie žiūrės internete, bus labai patenkinti. Ir labai noris, kad mes šitą temą pratestum. Vis tik tai vertinimą 100-metį. Vat tarpukario Lietuvos, dabartinė situacija, ką pasiekėm tada, ką pasiekėm dabar per šitas nepriklausomybės laikotarpį. Čia kita tema. Čia kita tema, bet aš manau, kad nori, nenori, jinai, vat, ta, ką šiandien kalbėjom, prašosi tęsime. Tai čia begalinė, čia yra daug temų, pavyzdžiui, lietuvių tautos vystimasis vat šitame visame kontekste, kurį mes aptarėm. Gerai, čia, aš manau, kad tikrai pratęsim. Tai gerai, ačiū labai dienį už pokalbį, visą gerą visiems.